Pamokos tema – apskritimo tiesės, apskritimo kirstinė ir liestinė. Šį kartą šnekėsime apie apskritimo ir tiesės tarpusavio padėtį. Apskritimas su tiese gali neturėti bendrų taškų, gali turėti vieną bendrą tašką arba gali turėti du bendrus taškus. Tiesė turinti vieną bendrą tašką su apskritimu vadinama apskritimo liestine, o tiesė turinti du bendrus taškus – kirstinė. Plačiau panagrinėsime.